Baltikum išmanioji televizija jau bet kuriame ekrane. Atsinaujinusi su Android TV privalumais ir papildomų turinių. Atsisiųskite tiesiai į televizorių. Baltikum programėlės jūsų ekranų ieškokite Google Play parduotuvėje. Baltikum – naujos kartos televizija. Trečiadienio balandžio 27 dienos laidoje. Nacionalinio miškasodžio talkoje dalyvavo daugiau nei pusšimtis kėdainiečių. Truskavoje nebelieka pagrindinio ugdymo programos, tačiau ir kitos nesurenkančios moksleivių švietimo įstaigos bus reorganizuojamos. Koncertų dainoje Atradau save pažymėtas mišraus vokalinio ansamblio prie Nevėžio veiklos dešimtmetis. Nacionalinis miškasodis savaitgalį vyko visuose 26 valstybinės miškų urėdijos regioniniuose padaliniuose. Jo metu pasodinta net 748 hektarai naujų miškų. Kėdainiečiai nepabūgė lietaus, jauną ąžuolyną sodino Josvainių girininkijos 57-ame kvartale. Talkos metu beveik 2 hektarų plote pasodinta 7600 ąžuoliukų. Ši teritorija pasirinkta dėl to, kad beveik prieš 20-metį gretimame sklype pasodinti eglės ir ąžuolai puikiai auga, tad nuspręsta išplėsti mišką. Čia buvo anksčiau laisva valstybinė žemė, apleistas visiškai krūmais apaugęs plotas, bet čia prieš porą metų buvo perduota valstybinė miškų urėdijai, mes sutvarkėm, paruošim želdimui ir tikimės ateityje, kad bus gražus ąžuolynas. Prie kelio, kaip matot šalia, 2003 metais yra sodinta eglė su ąžuolu, matosi, kad ąžuolas irgi čia puikiausiai auga, tinkama vieta ir bus ateity gražus ąžuolynas. Šiandieninė nacionalinio miškasodžio akcija per visą Lietuvą yra atsiliepę labai daug žmonių. Apie 100 bent Radviliškio regioniniam padalinė turi būti. Akcija vyksta, sakykime, čia Josvainių girininkijoje ir Radviliškio pusėje prie pačio Radviliškio kita miškasodžio vieta numatyta šiai dienai. Miškai nemažėja, tikrai visi iškertami plotai yra atsodinami ir Kėdainiai Radviliškis yra vienas padalinys bendrai. Tai sakykime, kasmet yra atsodinama virš 500 hektarų miškų, apie 50 hektarų kasmet veisiama naujai įveisiama miškų, bendram kiekyje apie 30 hektarų kasmet įveisiama naujų miškų. Želdimas paprastai pagrinde vykdomas būtent pavasarį. Ir geriausias prigijimas skaitomas pavasarį, bet, sakykime, dėl įvairių priežasčių gamtinių, sakykime, jeigu per daug užmirkia ar kažkas, galima želdinti rudenį. Rudeninis želdinimas taip pat, prigijimas yra geras. Kai kalba eina apie ąžuolą, jeigu sudinam rūšinį sudėtį, 6 ir daugiau dalis, šiuo atveju čia bus 10 ąžuolų, kitų medžių nebus. Tai tokie plotai yra aptveriami tvora, kad būtų apsauga nuo žvėrių, nes neapsaugota ąžuola mūsų miškuos išauginti praktiškai yra neįmanoma, nes juos labai mėgsta žvėrys. Sodmenų šaknis būna šiek tiek patrumpytos, paruoštos želdimui. Jų neturi likti paviršiui, pačios visos šaknis turi būtų tvarkingai įkastos į žemę, prispausta, kad jų neliktų paviršyje. Pasodinimas tai yra tik tai pirmas, sakykime, darbas. Po to reikia tuos pasodintus medelius vykdyti pirmus metus priežiūrą, kad jie nestelbtų, sakykime, krūmai ar netikslingos medžių rūšys, kad jie sėkmingai augtų. Vėliau yra ugdymo kirtimai prižiūrima realiai, kol miškas užauga, jis yra prižiūrimas pastoviai. Mes į metus želdom, kad ir šiemet apie 1,7 milijono įvairių sodmenų, tai dar kol kas eglė, panašiai lygiai, sodinama eglės, beržo, juodalksnio ir po to ąžuolas. Spygliuočius tiek pušį, tiek eglę puola žievėgraužiai, daro žalą, iš tikrųjų nemažą. Prieš gamtą nepakovosi, jeigu leidžia sąlygos, viskas auga tvarkingai, o jeigu ten klimato atšilimas, kaip sako, vyksta, jis įtakoja, tai automatiškai ateity gali įtakoti ir pačių rūšinę sudėtį medžių. Nacionalinio miškasodžio talkoje dalyvavo apie 500 kėdainiečių. Gausiausiai šią akciją parėmė Kėdainių Povilo Lukšio Šaulių 205 kuopos nariai, kurie ne tik sodino medelius, bet ir virė pietus, grikių daržovių ir mėsos troškiniai. O taip pat medelius sodino ir kitų kolektyvų nariai bei jaunos šeimos, kurių atžalos džiaugiasi pirmuoju pasodintų ąžuolų. Gavome tokį prašymą iš miškų girininkijos
Turime kolegą vieną Šaulių sąjungai, Žygį Jėcką, jisai taip pat yra Šaulių sąjungos atstovas ir jis prie to daugiausiai prisidėjo, kad paprašė, kad mes padėtume atsodinti mišką. Žinote, kariškiai vis tiek yra daugiau mažiau susiję su mišku ir dalyvauja įvairiose pratybose ir, sakau, mūsų tokia kaip ir pareiga padėti miškininkams. O kaip žinia, turbūt ir nuo senovės miškas buvo lietuvių ir maitintojas ir pokario metais ir buvo kaip ir slėptuvės tokios. Todėl mes kaip kariškiai labai norime prisidėti prie šitos akcijos ir būsime patenkinti atsodinę vat, Lietuvos mišką ir šiandien sodinsime, kiek žinome, ąžuoliukus. Tai ąžuolas yra kaip ir Lietuvos simbolis. Tai esame labai patenkinti, kiek sugebėjome, prisišaukėme savo Šaulių sąjungos narius. Gaila, kad jaunimas šiandien neatvyko pas mumis, todėl, kad jie turi kitas užduotis, taip pat vykdo užduotis kituose miškuose, reiškia, vykdo karinės pratybas. Kėdainių rajono savivaldybės mokyklų tinklo pertvarkos planas kai kurias rajono švietimo įstaigas palies jau šiemet. Drastiškai mažėjant mokinių skaičiui, kaimų mokyklose vaikų nesurenkančios ugdymo įstaigos bus jungiamos prie didesniųjų. Jau šį rudenį nebeliks pradinio ugdymo Pajieslio daugiafunkciame centre. Vaikai turės važinėti į Krakių gimnaziją. Truskavos pagrindinė mokykla bus prijungta prie Šėtos gimnazijos, o kitą met prie Akademijos gimnazijos bus prijungtos Miegenų ir Dotnuvos pagrindinės mokyklos. Kėdainių suaugusių ir jaunimo centras jau šį rudenį nutrauks suaugusiųjų pradinį ugdymą. Kitą met bus nesudaromos jaunimo 9-10 klasės. Pasak Kėdainių rajono savivaldybės švietimo skyriaus vedėjos Vilmos Dobrovolskienės, šie procesai yra neišvengiami. Nes iki 2025 metų atokiuose kaimuose gali nelikti ne tik kai kurių pagrindinių mokyklų, bet ir reikiamo jaunimo kiekio nesurinksiančių gimnazijų klasių. Vadovavomės tinklą rengiant griežtomis vyriausybės nutarimu patvirtintomis taisyklėmis mokyklos pertvarkos. Ir pasirinktas pats švelniausias variantas, taip įvardino ir ministerija mūsų tinklą, kad tikrai labai švelnus variantas ir planas parengtas. Tai visos mokyklos, kurios yra šiandieną, tikrai išlieka ir paliekamos tos pačios programos vykdymo, svarbu, kad būtų reikiamas vaikų skaičius. Nes griežtas yra taisyklėse toks reikalavimas 61 vaikas. Jeigu 60 yra ir mažiau, tokia mokykla kaip juridinis vienetas nebegali gyvuoti. Ji turi, bet galima prijungti ir į toliau veiklą savo tęsti gali prie bet kurios mokyklos prijungimo būdu, reorganizavimo būdu prijungta ir tęsti visas programas iki tol, kol tęsi. Ir reikalavimas 61 vaiko ar 60 ir mažiau nėra būtinas. Su Truskava įdomi situacija yra, nes buvo noras visos bendruomenės, iki mokyklinis, prieš mokyklinis, pradinis ir pagrindinis ugdymas, kad vyktų. Ir į jų norą atsižvelgiant, taip ir plane yra ir palikta, tačiau jie mato, kad jau vaikų nebus pagrindinėje pakopoje. Vaikų skaičius minimalus lieka toks, kad nebetitinka taisyklėse 4-5 klasėse nuo 5 iki 10 klasės. Tai parodys ateitis, ar liks pagrindinio ugdymo pakopa, ar liks tik tai skyrius su pradinėmis klasėmis. Toliau 12 klasės, žinote, ir 3-4 gimnazijos klasės, taip pat čia vat, yra skaudi kaimo mūsų mokykloms gimnazijos situacija, ir, bet tai tik nuo 24 metų, nes šiai dienai yra 12 vaikų, minimalus vaikų skaičius, o jau nuo 24 metų rugsėjo 1 dienos jau reikalavimas 21 vaikas, nemažiau. Nuo 26 metų rugsėjo 1 dienos 31 vaikas sraute. Atkreipiu dėmesį sraute, ne klasėje. Nes klasėje gali būti didžiausias vaikų skaičius 30. Tai jeigu atsiranda sraute 31 vaikas, turi būti formuojamos 2 klasės gimnazijos. Tai čia galbūt ateitis taip pat parodys, matysime, ar išliks gimnazijos kaimuose, ar liks į pagrindinės, bet jos tikrai liks kaip mokyklos, tik klausimas yra dėl programų vykdymo. Kitos mokyklos kaip keisi? Keisi šiek tiek Pajieslio skyrius. Buvo numatyta, šiuo metu vykdė ir vykdo pradinio ugdymo iki mokyklinio prieš mokyklinio, tačiau pradinio ugdymo nebelieka visai vaikų, todėl pasilieka Pajieslio skyrius daugiafunkcijos centras su iki mokyklinio ir prieš mokyklinio ugdymo grupė, viena grupė.
Na ir aišku, mažėjimas vaikų skaičiaus ir tiek ir sprendime numatyta, jeigu 4 ir mažiau skyriuose lieka, tai toks skyrius ateity turėtų būti jau likviduojamas. Tai čia Skaisgirius, sakykime, liečia ir Pernaravo liečia, nes vaikų skaičius tikrai mažėja. Kokios vat, kaimiškos tos stiprios dar gali likti mokyklos? Kaimiškos jos stiprios Labūnavos, gal stipriausia kaip pagrindinė mokykla. 130 šiai dienai yra vaikų, toliau stiprioji yra dar Akademijos gimnazija, Josvainių gimnazija. Na, čia tik tai kaip gimnazijos statusas, sakykime, Krakių irgi gimnazija yra stipri ir Šietos, jie pakankamai turi vaikų skaičių virš 200, o su iki mokyklinukais, prieš mokyklinukais 300, o akademija net ir virš 400 turi, tai tikrai stiprios mokyklos vaikų atžvilgių, tiek ir ugdymo kokybė stiprios mokyklos, todėl jos tikrai gyvuos ir ilgai gyvuos. Lygiai grečiai mes stengiamės išlaikyti kiekvienoj seniūnijoje, kad švietimo įstaiga bent jau skyrius liktų ir kiekviena seniūnija turėtų švietimo savo įstaigą. Vilainių kultūros centre įspūdingų koncertų Dainoje atradau save pažymėtas vieno jauniausių mišraus vokalinio instrumentinio ansamblio prie Nevėžio veiklos 10-metis. Per šį laikotarpį kolektyvas surengė daugybę koncertų, ne tik mūsų rajone, bet ir kitose Lietuvos regionuose. Dalyvauta respublikiniuose konkursuose, kur aukštas klevas, Nemunėlio vingiai, sidabriniai balsai, Šilų aidai ir kituose. Nekartą filmuotasi televizijos laidoje Duokim garo, rajono dainų šventėse ir kituose renginiuose. Tad ir prizų bei apdovanojimų šiam kolektyvui netrūksta. Šiandien pas mus tikrai graži šventė. Švesime kūrybinės veiklos mišraus vokalinio instrumentinio ansamblio prie Nevėžio. Kūrybinės veiklos 10-mečio šventė. Dainoje atradau save. Na, kolektyvas gyvuoja ir gausiai koncertuoja, važiuoja į koncertinės keliones. Jau 10 metų. Tikiuosi, kad dar mažiausiai 10 metų kolektyvas laimingai ir sėkmingai koncertuos. Padarėm parodėlę, kad matytų, kokius prizus laimėjo, kokias vietas užėmė, tai kaip ir kolektyvo prisistatymas, kaip ir vizitinė kortelė, ką nuveikė per tuos 10 kūrybinės veiklos metų. Na, o šiandien pas mus svečiuojasi iš Panevėžio rajono, Paistrių kultūros centro kapela Gegužinė, ir taip pat Rokų laisvalaikių salės iš Kauno rajono Samylų kultūros centro šokių grupė Rokai. Na ir mūsų kolegos, Kėdainių kultūros centro Kalnaberžės skyriaus, liaudiškos muzikos kapela Beržinėlis. Tikiuosi, kad bus tikrai įdomus ir gražus koncertas ir lauksime kituose renginiuose. Ansamblio prie Nevėžio vadovė Gražina Lapienienė džiaugiasi, jog darnus kolektyvas noriai mokosi įvairiausių kūrinių ir sugeba persikūnyti ne tik į populiariosios, bet ir liaudiškos muzikos atlikėjus. O kapelų varžytuvėse taip pat nenusileidžia sambuviams. Susikūrė mūsų kolektyvas prieš 10 metų, jau dabar 11, tai buvo 2011 metų, lapkričio 11 diena, labai gerai prisimenam. Iš 3 kolektyvų, iš buvusios Raskilos, buvusios Obelėlės ir dar Klevas buvo kolektyvas. Iš šitų 3 kolektyvų sudarėm tokį vieną, kadangi repetuojam čia, ant Nevėžio upės kranto, tai pavadinimą tokį simbolinį, reiškia, prie Nevėžio susigalvojom. Ir kaip juokaujam, vasarą prie Nevėžio, žiemą ant Nevėžio. Vat, ir dirbame sėkmingai. Aišku, vyksta labai didelė kaita. Žmonės vyresnio amžiaus, vieni dėl sveikatos problemų, kiti dėl kitų problemų, žodžiu, palieka kolektyvą, ateina nauji. Vis tiek gyvenimas tęsiasi, vis tiek mes kažkaip judam į priekį, darom kitas programas, naujas programas. Žinoma, stengiamės visur važiuoti, kur kviečia, stengiamės ir patys pasikviesti draugų. Nu, muzikuojam, patenkinti gyvenimas tiesiog, vat, labai džiaugiuosi, kad jie turėdami tą savo talentą, jo nelaiko namuose, kad jie eina į viešumą, kad jie rodosi, kad jie šlifuoja ir gali džiuginti, vat, štai žiūrovų širdis. Tai ne per seniausiai, 19 metais buvome Linkuvoje, Pakruojo rajone, ten vyksta toks respublikinis vokalinių ansamblių konkursas, kur aukštas klevas.
Tai mums ten pavyko Seimo nario Matulo įsteigtą specialų prizą laimėti. Tai buvo už stiliaus pojūtį. Tai ten tikrai rimtas labai konkursas, chorvedžiai Respublikos ten komisijoje, labai didelis mums ten skaitėsi apdovanojimas. Žodžiu, tai, o repertuaras mūsų tai nėra vokalinio ansamblio repertuaras. Mes tiesiog dainuojam tokias dainas, kurios kaip sakyti, veža, kuri ir publikai patinka ir žiūrovui, ir patiems dalyviams patinka. Tai va tą mes ir darom. Tai ir Jonio dainuojam, ir Vairo dainas dainuojam, ir Valinskienės netgi. Nu, toks va, labai keistas repertuaras, bet platus. Ir mes galim būti ir liaudiškos muzikos kapela, galim būti vokalinis ansamblis, kartais į perkusijos ansamblį pavirstam, žodžiu, kartais net dainos teatrų pavirstam. Kartą šitam koncerte pabandysim mes čia visais amplua save ir parodyti. Ketvirtadienio rinkos aikštės numeryje skaitykite. Politikai Kėdbusui piešia niūrų scenarijų, o vadovas nenori pasiduoti. Kėdainiuose atsikratyta sovietiniais paminklais. Giraitės turguje nebeliks pašto skyriaus. Kultūros centras turi naują direktorę. Turto deklaracijoms pateikti liko kelios dienos. Pagaliau baigė sutvarkyti Jono Biliūno gatvę. Reportažas iš Ukrainos. Karas paskatino ukrainiečius griauti okupantų statytus paminklus. Rubrikoje Kuriantis gražesnį pasaulį Vikonda grupė kviečia aplankyti 3 džiazo gatvės scenas. Skiltė ties riba, visos specialiosios tarnybos skubėjo į Respublikos gatvę. Pakeliui į žydų sušaudimo vietą išmestos padangos, ateik padovanoti kraujo. Rubrikoje Diena kaime Pelėdangių paplūdimyje darbuojasi sunkioje technika ir darbininkai. Būsimieji medžiotojai Daukšių miške iškėlė inkilus sparnuočiams. Skilties sveikatos injekcija – kaip teisingai uždėti turniketą. Kėdainių ligoninėje uždarytas COVID-19 skyrius. Gydėsi šiek tiek daugiau pacientų ir nebuvo savanorių. Rubrikoje gaminame su – kartą per sezoną šis patiekalas būtinai turi paviešėti ant jūsų stalo. Atskleistos 2 troškintų kopūstų gaminimo paslaptys. Skaitykite nuolat atsinaujinantį didžiausią tiražą rajono laikraštį Rinkos aikštė ir karščiausias naujienas sužinokite pirmieji. Odontologijos klinika Todenta teikia terapinio gydymo, dantų protezavimo, chirurginės intervencijos, dantų implantacijos, estetinio plombavimo, dantų balinimo, profesionalios burnos higienos paslaugas. Klinikoje veikia skaitmeninė dantų gamybos laboratorija, kurioje dirba dantų technikas. Balandį seniorų mėno visoms dantų protezavimo paslaugoms, įskaitant ir implantaciją, suteiksime 10% nuolaidą. Džiaukitės norimą šypseną. Dirbame su valstybinė ligonių kasa. Mus rasite Mindaugo gatvė 13-42, telefonas 8609-12285. Visos gėlės ir dainos jums mielos mamos. Balandžio 30 dieną Kėdainių arenoje, gegužės 1-ąją Šiaulių arenoje, Inga Valinskienė ir grupė Vairas. Svečiuose Laura Remeikienė. Surinktos lėšos bus skirtos humanitariniai Ukrainos pagalbai. Bilietų ieškokite ticketmarket.lt. Informuoja LNK radio stotis Lietus. Tas spaudimas gyvent neduoda. Nei matau kaip reikia, nei girdžiu. Ai, tos kojos visai neklauso. Alio, Antanas. Tai kaip tu gyveni? Mėly senjorai, skambinkite sidabrinės linijos telefonu 8800 820. Pokalbis kaip ranka nuims. Sidabrinė linija. Kėdainių Mikalojaus Daukšos viešosios bibliotekos 3 aukšto salėje balandžio 28 dieną 17 valandą Jūratės Norvaišinės knygos Vienos raidės istorija ir lietuvių parfumerių kvepalų kolekcijos pristatymas. Kėdainių Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje Didžiosios rinkos aikštė 5 gegužės 5 dieną 16:30 antrojo aukšto parodų erdvėje atidaroma kraštietės Natalijos Donskajos tapybos paroda. 3 aukšto salėje 17 valandą aktorė, režisierė, Klaipėdos universiteto docentė pristatys Henriko Radausko poezijos vakarą Kelyje į Eldorado,
Renginiai nemokami. Kviečiame apsilankyti. Gegužės 6 dieną, 15 valandą, renginys skirtas spaudos atgavimo kalbos ir knygos dienai. Kėdainių rajono savivaldybės Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje Didžiosios rinkos aikštė 4. Taip pat vyks gražiausių įmonių lietuviškų pavadinimų konkurso nugalėtojų apdovanojimas. Geriausių renginių suorganizuotų lietuvių kalbos dienoms rengėjų apdovanojimas. Susitikimas su Vilniaus universiteto duomenų mokslo ir skaitmeninių technologijų instituto mokslo darbuotojais Gediminu Navicku ir Linu Aidoku. Temos – lietuvių kalba ir kalbos technologijos ir lietuviškai kalbantys robotai – humanoidai. Apie lietuviškai kalbantį robotą – Ąžuolą. Kėdainių arenoje gegužės 7 dieną Lietuvos Kyokušin karatai jaunučių U16, jaunių U18 ir jaunimo U20 čempionatai. Kėdainių Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje Didžiosios rinkos aikštė 5 vidinėme kiemelyje gegužės 9 dieną pirmadienį 17 valandą susitikimas su psichologe, kaniterapeute Joana Grigutis ir jos drauge šunytė labradoro retriverė Kyja. Ar mano šuo kaniterapeutas? Dalyvaus ir savo patirtimi dalinsis šunų priežiūros centro viešbučio Riko, jos Vainiuose steigėja Sigita Linevienė, šunų viešbučio Eufera steigėja ir dresūros paslaugų teikėja Viltė Liukminaitė. Veiks bibliotekos fondų leidinių apie šunis dresūrą paroda. Renginys skiriamas gyvūnų gerovės metams. Kviečiame kėdainiečius atvykti su savo augintiniais. Gegužės 21 dieną Kėdainių arenoje tarptautinės šokių varžybos Šok. Kviečiame apsilankyti. Kėdainių žinios kiekvieną darbo dieną 20 valandą per Baltikum TV. Jau ir išmaniojoje televizijoje Videonoma. Žiūrėkite jums patogiu metu arba tiesiogiai internete.